Labą dieną, esu Mindaugas Kristanaitis, OB Baltic Refrigeration Group technikos direktorius. Paskutiniu metu mūsų įmonė ir asmeniškai aš gaunam daug klausimų, ką daryti, kaip su kritinėse CO2 šaldymo sistemose trūkus šilumokaičiui ir CO2 dujom patekus į freoną, kaip jį atskirti ir padaryti tinkamą naudojimą. CO2 dujos freone yra kaip nesikondensuojančios dujos ir yra balastas, kuriam esant šaldymas, aišku, nevyks. Taigi galima pasinaudoti labai paprastu ir patikimu metodu ir su minimaliais nuostoliais tas CO2 dujas pašalinti iš freono. Taigi pradėti reikia nuo to, kad jūs privalote visą freoną surinkti į balionus. Kuo didesnis tūris, tuo geriau, tuo mažesnį nuostolį jūs turėsite. Va, ir galimai tuos balionus atšaldyti iki žemos temperatūros. Ir ta temperatūra turėtų būti žemiau minus 20, tarp minus 20 ir minus 26 laipsnių. Kodėl? Su kritinėse CO2 šaldymo sistemose antroje pakopoje dažniausiai yra naudojama 134 freonas, kurio garavimo temperatūra esant atmosferos lygių yra minus 26,1 laipsnių. Taigi, atšaldę freoną iki tokios temperatūros, parcialinį garų slėgį jūs jau turėsite artimą atmosferiniam slėgiui. Tai yra, visas freonas pereis į skystą fazę. Tuo metu CO2 dujos, kurios yra nesikondensuojančios, iškils į freono paviršių ir didžioji dalis dujinės fazės būtent bus CO2 dujos. Taigi, atšaldę freoną iki temperatūros artimos atmosferiniam slėgiui 134 freoną, tai yra apie 26 laipsnius, jūs atsukate ventilį, dujinės fazės ventilį ir nudrenuojate CO2 dujas į atmosferą. Vėlgi persistengti nereikia. Jeigu atšaldysite žemiau minus 26 laipsnių, tai tada jūs jau neturėsite virslėgio ir susivienodinus lėgiui dujinėje fazėje jūs turėsite ne freono garus, o CO2. Todėl geriausia atšaldyti pagal galimybės, aišku, iki minus 24-25 laipsnių, kad parcialinis garų slėgis, sočių garų slėgis tuo metu būtų truputėlį daugiau negu atmosferinis. Tą reikia atlikti porą kartų. Aš dabar pabrėžysiu, kas vyksta. Vyksta atidaryto šampano butelio efektas, tai yra nesikondensuojančios dujos susikaupusios virš skysčio, patenka į atmosferą, slėgis virš skystos fazės krenta, tuo metu visas CO2, kuris yra ištirpęs skystoje freono fazėje, kyla į viršų ir čia susikaupia. Taigi, tokį procesą, tokią metodiką reikia pakartoti keletą kartų. Tai yra, atsukote, nuleidote, užsukote, palaukite. Ir 3-4 kartų pilnai pakanka, galiu pasakyti iš praktikos, kad visas dujas CO2, kurios yra susikaupusios tam balionė, jūs pašalintumėte į atmosferą. Kaip patikrinti, ar jums pavyko šitą operaciją? Balioną įneškite į kambario temperatūros patalpą, palaikykite 12 valandų, 18 parą, pamatuokite temperatūrą baliono ir pasižiūrėkite sočių garų slėgį. Nuo teorinės turėtų skirtis 5-7%. Jeigu jūs patenkate į šitas ribas, vadinasi, procesas pavyko ir 134 freoną jūs galite drąsiai naudoti toliau.